Labas vakaras, mėly Delfi TV žiūrovai. Vėl antradienis, 20 valanda, Delfi TV eteryje Mamų virtuvė. Ir šiandien tikrai noriu pasidžiaugti, turėsiu svečiuose Donatą Virbilaitę. Ji yra ir nuostabi dainininkė, ir mokytoja, ir dar galima sakyti, kad tokia šviežiai iškepta mama. Beje, Donata atsiuntė man tokio ilgio sąrašą, man atrodo, čia Norfa parduotuvėje tikrai ilgai reikės pasivaikščioti, bet ji žadėjo pagaminti kai ką labai labai skanaus ir labai aktualaus tiems, kurie negali valgyti maisto su gliutenu. Tad likite įsijungę ir pamatysite, ką skanaus Donata pagamins šiandien. Ir esame pieno skyriuje, Norfai pieno skyriuje. Kokius mes pieno produktus imame? Žinoma, kad piemenėlio mums reikės kefyro, tuomet dar reikės sviesto, reikės sūrio ir sūrio net ne vienos rūšės. Žodžiu, pamatysite, tikrai čia laukia labai skanus kažkoks dalykas. Kai susirinkome, keliaujame į daržovių skyrių, ten mums reikės krapų ir avokado. Beje, Norfos parduotuvėse kiekvieną pirmadienį nuo 17 valandos yra visoms daržovėms, šviežioms ir vaisiams net 50% nuolaida. O antradienį nuo pat ankstyvo ryto čia jau visos lentynos yra prikraunamos naujom šviežiom daržovėm ir vaisiais. Tai nam apsižiūrėsim. Norfa parduotuvės, žinoma, kad greitai skuodžiu į Delfi TV virtuvę ir čia manęs jau laukia dar viena nuostabi, galima sakyti, kad iš tikrųjų tokia šviežiai iškepta mama, Donata, labas. Labas, Eglė. Nu kaip šviežiai, nu jau 7 mėnesiai. Nu bet tokia vis tiek dar šviežia mama. Jau nebesijauti šviežia mama. Įsivažiavai jau tą mamos vaidmenį. Aš manau, čia turbūt visas mamos yra teisios, kai būna, kai gimsta vaikas, žinai, jos ir žino, ką daryti ir supranta, kad va, jau aš mama, viskas jau čia taip normalu, čia taip turi būti. Apskritai moteris, man atrodo, yra pratusios prie tų dalykų, žinai, jeigu kažkas gyvenime pasikeičia, tai jom tai yra absoliučiai normalu. Jos tiesiog privalo priprasti prie to, kad turi. Nes nėra pasirinkimo, tu negali taip daryti. Taip. Okay, tai Donata, ką mes gaminsim? Apkalbam pradžiai patiekalą, pradedam ruoštis, o tada galėsim plepėti. Ką gaminam? Tai šiandien gaminsim tokį dalyką, dėl kurio aš iš tikrųjų, šitą patiekalą aš stengiausi pagaminti 1,5 metų kažkur tais. Tiek ilgai. Taip, dėl to, kad pagrindinė to priežastis yra tai, kad aš sužinojau, kad sergu celiakija ir nebegalėjau vartoti produktus su glitimu. Tai yra jo visi miltai, visokie ten kuskuso kruopos, manų kruopos, viskas ėjo šalin. Tai žodžiu, man reikėjo atrasti naujus dalykus ir kažkaip tais pamėgtų senus dalykus padaryti naujai. Kas pasirodo, nėra taip lengva. O palauk, jeigu mūsų yra žiūrovų, kurie nežino, kas yra celiakija, tai yra kas? Celiakija tai yra, jinai kaip skaitosi imuninė liga, kuri, žodžiu, įtakoja tavo organizmą taip, kad tu nebegali vartoti absoliutiškai produktų turinčių glitimą. Mhm. Jinai gali pasireikšti, tokia kaip vidinė alergija, gali pasireikšti vidaujo organizmui, kai kuriem pasireiškia išoriai, ten visokie, kaip ir alergija, spagiukai ir taip toliau. Taip. Aš buvau tokia, kaip aš sakau, mano vaikystė prabėgo šiliniame pasaulyje. Aš jau nebebijau apie tai kalbėti ir nebijau to sakyti. Nuo to, aišku, turėjo įtakos ir mano ateities svoris, kodėl jis taip lengvai priauginėdavo visą laiką. Bet, žodžiu, aš labai mėgdau miltinius produktus. Mano mama labai daug gamindavo visokių bandelių, čeburėkų, sausainių, pyragų. Ir aš irgi lygiai tą patį darydavau, man labai tas patikdavo. Ir kai aš supratau, kad aš netoleruoju glitimo, reikėjo visą šitą dalyką keisti. Ir vienas iš pamėgtų dalykų, ką aš labai mėgstu, tai yra visi produktai su lydytu sūriu, kad būtų sūris. Ir aš vienoj parduotuvėlėj ten bandelių buvau įpratus valgyti tokias kaip sūrio spurgas. Manau, jis tokios skanios buvo. Ir kai aš sužinau, kad aš nebegaliu vartoti glitimo, aš nusprendžiau jas pradėti gamin kažkokiu tai būdu. Tai žodžiu, aš 1,5 metų beveik vargau, kol aš atradau šiaip ne taip iš kokių 5 receptų išmastytą tą savo spurgų vadinamą receptą, tai aš aišku kepiu juos keksiukų formelėse ir tai aš vadinu tiesiog sūrio keksiukai. Pirmiausia, geriausia yra susidaryti atskirai miltus,
reikės išlydyti sviestą ir išplakti kiaušinius po to. Tai tau dabar turbūt reikės šaukšto. Šaukšto, ne? Taip, ir miltų reikės. Aha. Dabar aš neatsimenu, kaip čia, žodžiu, aš dedu iš lempos. Dėk, žinok, taip, kaip tu jauti. Dedu iš lempos, jo, po to, šiaip, aišku, blogai po to pridėti dar, bet, nu, daug maž, aš apie du podelius taip kažkur, čia kalbiškai, nu, gerai. Nu, dar biškui. Nu, kiek čia mūsų? Palauk, dar, 1, 2, 3, 4, 5, palaukia, dar ten yra, ten yra. Daugiau. Nu, liktais, nu, manau, kad bus gerai. Nieko, jeigu ką, tikrai galėsim pridėti. Ne, per daug pridėti. Nebus, nes visada galim užpilti truputį daugiau kefyro. Taip, jie tada būtų gausi tokie puresni dar. Žinom. Tai va, dabar į miltus mes dedame tos gumytės. Aha. Gumytės irgi dedu tai dažniausiai iš akies. Paprastai apie vienas, apie vieną arbatinį šaukštelį kažkur tai grubiai. Sodos irgi taip iš akies, ant galim iškuti daugiau. Kadangi soda padeda pakilti, dėl to mes naudojame kefyrą. Be kefyro būtų jokios naudos. Taip, šios. Nes reikia rūgšties. Jo, ir čia yra kaip milteliai. Visai neblogai, aš čia suprantu. Neblogai, gaudaisi. Paprastai, kai kad nemokė gaminti. Skaitau ant etiketės, kas parašyta. Tai va, ir dabar mes galime čia įdėti prieskonių. Mama, tu sakėjai, tapai prieš 7 mėnesius. Taip. Ir kaip viskas pasikeitė? Koks jausmas būti mama? Žinai, pas mane aš toks esu žmogus, kuriam gal nuskambės labai žiauriai, bet man reikia visko. Tai man tikrai labai labai smagu ir aš labai labai myliu savo vaiką ir aš, ta prasme, tas pasikeitimas yra tik tais toksai, kad realiai, jeigu prieš tai trūko laiko, tai dabar dar truputėlį trūksta laiko. Bet šiaip aš stengiuosi daryti viską. Aš stengiuosi ir grįžti į darbus, ir važiuoti į koncertus, ir dirbti studijoje, ir iš tiesų kažkaip, nu, rasti tą tokį balansą. Tai va, sakau, ačiū Dievui, mano vaikas nėra iš tų, kuris miega tik tais ant... arba ant rankų, tai tikrai gali ir tėtis užmigdyti ir pabūti, vat ir dabar tėtis žiūri lėlytę mūsų, tai sakau, tas toksai, nežinau, kaip ir keista vis dar, nes tu kiekvieną rytą pabundi, pasižiūri į tą jo šipsenėlę ir taip, tu turi dukrą ir toksai, nu, labai geras jausmas, bet tiesiog keista, supranti, nu keista, kad yra kažkaip, kad yra dar vienas asmuo namuose, dar viena širdutė tokia ir taip kažkaip, nu sakau, ir suprantu, kaip ir jau kasdienybė patapo atsikelti, padaryti valgyti, nueiti nusiprausti, pasikeisti pampius, ten pašnekėti atsikėlus, bet to pačiu ir keista, kad visa tai vyksta, tiesiog, galbūt, kai šiaip gyvenime būna pokyčiai, tas keista dalykas nebūna toks keistas, o va, kai už kitas žmogus yra namuose, čia super jau čia keistas super keista. Bet iš tikrųjų labai, labai toks fainas keistas dalykas. Jo, pipiriukų ir aš dar dedu persiladą irgi. Čia yra pagrindinis ingredientas šito dalyko, tai yra persilada. Irgi, toj padonatą papasakos, kas tai yra, jeigu nežinau. Persiladas tai yra, dabar aš galvoju, petražolės, druskytė, būna kai kurie be druskytės, kai kurios su druskytė, ir žemės riešutų ir česnakų mišinukas toks. Geras. Jo, tai irgi aš aišku renkuosi dažnai labai atidžiai dėl to, kad labai daug turi glitimo viduje. Nu tai žodžiu, čia pasiruošėm tos miltukus, ane, dabar mums reikia išsilydyti sviestuką. Sviestuko reikia apie trečdalį gal to pakelio, kur čia mes turim gerai. Tą sviestuką. Čia sviestukas, va, sviestukas, gerai. Tai va, mes dabar... Gerai, trečdalį pakelio sviestuką. Nu taip grubiai. Ką mes darome su tuo sviestu? Pilame į čia! Čia tiesiai, tiesiog, gerai. Va taip, apilam ir viskas. Taip. Šitą dėsime kreuklę kažkur tai ten. Aha, aš įdėsime taip, kreuklę. Tada susiplaksime greituku 3 kiaušinukus. Va, žiūrėkime, man didžiausia, kad būtų daugiau tešlos, kad vyram liktų daugiau. Nu va. Kiaušinukai. Taip. Tai iški dabar pamaišom. Pažiūrim, kiek čia daug mašų reikės tų to kefyro įpilti. Gerai. Šiaip kefyro reikia kažkur apie 200 taip, primetų plus minus, bet aš tada tau pasakysiu, kaip atpažinti, ar tešla yra gera. Nu gerai, nesgi neparagausiu. Jo, čia labai jokingas toksai, mano labai jokingas būdas, kaip atpažinti. Nu gerai. Bet šiaip dažnai mėgsti juos gaminti, ne? Visada, kai kas nors ateina. Aš sakau, aš esu negamintoja ir aš labai mažai moku gaminti. Tai net ir čia važiuojant... Tai visi tavo artimiausi draugai puikiai žino skonį šitų keksiukų. Taip. Ir aš jau su šitą receptą nusintus keliom savo ten ir tėtom, ir draugam. Ir pagrindinė dalykas, kad jos visos bandė gaminti su glitimu.
Ir aš niekada jų nesudariu su glitimu ir aš nežinau proporcijų. Tai ir jom nelabai gavosi. Tai sakau, darykit be glitimo, nes, nu, kaip ir nėra didelio skirtumo, nes skonis, pamatysit, skonis bus, nieks net nesuprasit, net kad nėra be glitimo. Aš net neabejoju, aš jau dabar matau, kad bus skanu. Ir dabar visą šitą masę mes suverčiam visą tarkuotą sūrį. Tai yra, nu, ta viena standartinė, 200 Taip. Gramų, žodžiu. Tai va. Ir dabar viską sumaišimu, aš galvoju, kad gal ir tada žiūrim, gal dar reikia kefyro, man atrodo. Jo. Gerai, žodžiu, dabar aš pasakysiu, kaip turi atrodyti konsistencija šitos tešlos. Žodžiu, kai viską sumaišai, jinai turi atrodyti kaip pikantiškos salotos iš parduotuvės. Ta prasme, tas toksai kaip stiliukas pačios tešlos. Ir, pavyzdžiui, dabar matai, čiučiu dar per kietą. Taip. Norėtųsi biškutį dar minkštumą. Tokias akmeninės salotos čia kokios yra. Jo, tai vat reikia truputėlį tokią minkštesnę, nes kuo jinai minkštesnė, tuo bus tie keksiukai labiau papūrę. Mhm. Nu va, plius minus, matai, biški atrodo kaip, matau. Bet rimtai atrodo kaip vat tos pikališkos salotos. Taip, galėtų man duonas užtekti. Jo, tik netepkit. Va. Aha. Tai va, ir dabar viskas, dabar mes jau esam pasiruošę tešlą dėti į orkaitę. Į formelės pirmiausiai, jo. Nedėsim su visu. Šiaip, dėlų. Jo, gerai, šiaip aš žinokit rekomenduoju be formelių, nes prilimpa. Tai dabar visas formelės išėmėjai, jo, čia tepsim aliejum. Tepsim aliejum, nu, taip. Bus taip tai skaniau. Tai formelės pirkau? Nu, nežinau. Galėsim iškepti saldžių keksų, nu kam norisi. Jo, aš va tiesiog po biškutį va palašiuką įpilu ir ištepliuoju va taip va. Tai tiesiog geriau, nes ir jie išsiemo labai gražiai, plus kadangi tešloje yra sviesto. Taip, tai jie dar tikrai, irgi rebaliuko. Jo, jie tikrai neprikimba. Ir dabar pasakysiu didžiausią prikolą, aš turiu lygiai tokį patį, tiek pat vienetų keksiukų formelę. Dažniausiai iš tiek, kiek aš padarau tešlos, gaunasi... 8 keksai, tai aš visą laik ties ištepu dar šitus ir po to sustoju. Ai, geras, gerai, pasižiūrėsim tiesiog dabar. Tiesiog kažkaip va taip automatiškai gaunasi. Va, pažiūrėsim, ar dabar taip pat iš tos akies gausis. Va, nu, gerai. Įdomu. Tai va, viską ištepiam dabar, labai gerai, šitą galim uždaryti. Dabar tik aišku, reikės susišlapinti vieną ranką, kadangi tešla yra šiek tiek limpanti, tai ją, kad nu, nutemti. Va, ir žodžiu, maždaug kabinam paprastai, be jokių ten iš kažkokių išmatavimų, va taip tiesiog, va, belekai. Po šaukštą. Po šaukštą tokį, jo. Galim, žinai, kokio dydžio įdėsi, tokio dydžio keksai gausis taip. Tiesiog. Nu, jie dar, turint omeny, kad jie dar pakyla šiek tiek, ar daug jie iškyla? Turėtų pakilti dvigubai. Oh my god. Turėtų. Čia namie man taip gauna. Kaip gausis čia, aš nežinau. Čia biškai kai kur per mažai, bet aš žiūriu, kad šį kartą gali būti biškai daugiau tešlos. Dabar svarbiausias dalykas. Tai, mes vėlgi šiek tiek apibarstom per salado, ne per daug, kad po to nebūtų per suru. Galima tiesiog užbarstyti paprasto baziliko, pavyzdžiui, aha, ant viršaus. Ir ant viršaus ir būtinai reikia kietojo sūrio. Uh-huh. Būtinai, nes jisai priduos tą tokį traškumą. Taip. Nors čia sūrio, man patinka šitas dalykas, nes čia yra daug sūrio, aš esu sūrinė visiškai. Ane. Šitas svarbu, nes jisai duoda, sakau, tą tokį traškumą, traškutė. Nes kitu atveju gali būti nelabai trašku. Tai va, ir šitą visą dalyką mes dabar šaunam į orkaitę. Kiek laipsnių? 180 su vėjeliu. Ir su vėjeliu. Kepam 20 su vėjeliu ir kepam 20 minučių. Taip, tai viskas. Viskas yra pašauta, 20 minučių laukiam. Ir dabar gaminamės padažiuką. Padažiuką gaminamės. Padažiuką. Padažiukas labai paprastas. Iš tikro, aš kiekvieną kartą darau jį skirtingai. Tai mes naudojame kreminį sūrį. Dažniausiai jau visada kreminį sūrį. Kartais aš truputėlį įpilu vandenuko, jeigu būna per tirštą šiek tiek, ne? Jeigu norite, pavyzdžiui, skistesnio, šiaip galim gal ir kefirą biškai pildas, bet gal ne. Aš gal neeksperimentuokim čia. Neeksperimentuokim, jo. Okay, gerai, česnakas susitarkavom. Taip, česnakas susitarkavom, dabar mes galime įdėti vėl truputį per salado, čia aš žinoma, nes aš vis neįsivaizduoju, ar aš važiuosiu namo dabar ir iš karto jo nusipirksiu. Čia nes dabar panas. Mano jau atrodo, kad visur jį reikia dėti. Tada laišinių česnako aš mėgstu, aš jos pamėgau gyvendama Londone visą laiką, nes tenai tokių kaip tų mūsų svogūnų, aš
iš tikrųjų, kai jos pirkau, aš galvau, kad čia yra svogūnai žalieji, tiesiog labai smulkus. Ir aš nežinau, kad yra laiškiniai česnakai. Ir po to tik išsiaiškinau, kad čia yra laiškiniai česnakai. Jos, aišku, skaniausia švieži, bet dedam ir džiavintus. Va, aš kaip tik vakar namie radau tokį gerai užsigulėjusi česnaką, kur jau buvo užaugę laiškiukai. Tada galima įdėti truputėlį krapiuko. Mat šviežias labai gerai. Oi, dabar mano mama žiūrės ir sakys, tai visgi valgai krapus. Mano mama labai mėgsta krapus, žiūri mėgsta krapus. Bet nu jos pjaustavo tokiais gabalais ir deda visur. Ir man dėl to daug to skonio. Sako, tu nustosi tos krapus dėti visur, į vyštą, į kotletus, ne visur dar tos krapus. Aš mėgstu krapų labai nedaug ir labai smulkiai supjaustytus. Aš iš vis tokia, man viskas turi būti labai smulkiai supjaustytas. Aš nemėgstu didelių gabalų, ypač prieskonių. Taip, aš dedu va tiek daug maštų krapiukų. Ir tada aš dedu irgi avokadą, kurį supjaustu irgi smulkiais gabaliukais. Nes jis irgi priduoda tokio kaip prieskonio šiek tiek lengvą užtepėlį. Dėjom dabar mes va avokadą, irgi viską išmaišom jo. Irgi daug per daug nereikia, nes tada gausis ne užtepėlės avokado, avokadas su sūriu. Taip. Aš kažkada su mama bandžiau, man patiko mamos, neatsimenu koksai patiekalas, bet mes gaminam šalia viena kitos. Su tais pačiais ingredientais, lygiai tiek padėjom, viską aš mokiausi tiesiog iš jos to recepto. Ir gavosi absoliutiškai skirtingos skonio ir skirtingos formos. Nežinau, bet kodėl taip yra. Nu, tiesiog matyt, rankos kitos ir viskas. Nu, nes matyt, žmogaus energija vis tiek priduoda. Žinai, kaip sako, su meile gamintas maistas yra skanesnis. Nu, matyt, kažkokį tą prieskonį galime įdėti. Kitokią meilę galbūt. Nu, gal. Nu. Nes mama tai tikrai gamino su meile, o aš tai gaminau, žinai. Ach, tu kur, man dar šito čia reikia. Ir dar šito čia reikia. Bet tu klausyk, tu su mama, tai tokį, aš taip suprantu, iš to viso, ką tu kalbi, turi gražų santykį. Taip, mes su mama esam tikrai labai gražiam santykį. Aišku, paauglystė, kaip ir pas visus, buvo pilna streso ir visokių tai nelabai malonių dalykų kartais. Bet jo, mes su mama matai augom, nes mes dviese tik tais. Pas mus visa šeima ir aš ir mama. Buvo dar seneliam žinatilsi, bet nebėra, tai vat liko mūsų tokia mažytė šeiminėlė. Tai aš dėl to taip dabar šiais metais kūčias atvažiavo mano vyro dar sesė, tėvai. Tai aš net sėdėjau prie to stalo ir aš apsiverkiau. Sakau, aš dar tokių didelių kūčių nesu turėjusi. Man ta šeima toksai buvo kažkoks tai. Ir gal aš pati dėl to tiek ilgai irgi stumiau ir tą norėjimą tapti mama ir būti šeimoje dėl to, kad aš pačiausiai neturėjau to tokio pilnavertiško santykio su šeima. Ir kai vat aš dabar jau pati padariau tą šeimą, kažkaip viskas šiek tiek kitaip atrodo. Ir iš tiesų mama labai padeda mums. Labai, labai. Jinai ir labai puikiai sutarė su Gabyte, plus jinai yra pradinių klasių mokytoja. Ir jinai turbūt daugiausia bendrauja su mano vaiku, nes jinai visko moko, ten šnekėti. Mes tik ateinam, su namo, mano vyras. Tavo vaikas vėl daro visur apsispjaudę. Sako, kodėl? Nes močiutė išmokė. Bet tai kaip faina, labai gerai. Nu, žinai, močiutės yra nuostabus dalykas. Taip. Aš visą laiką sakau, močiutės yra stebuklas. Ir kaip yra gera turėt galimybę turėti tą močiutę. Tikrai taip. Tai Gabija yra tikrai labai laiminga, kad turi tokią mylinčią močiutę ir taip atsidavusią. Bet vat sakai, ilgai stumiai tą laiką pati to tapimo mama ir to šeimos tokio kūrimo. Atsimeni tą momentą, kada sužinojai, kad būsi mama? Kaip, koks jausmas buvo? Kadangi mes bandėm ir mums nesigavo ir tada mes nusprendėm, kad nebebandom kol kas, paleidžiam kaip yra ir kai turbūt tas visgi ta minčių gale ir ta tuščia galva, jinai visgi duoda savo ir žodžiu, kai mes atsipalaidavom, tas stebuklas įvyko, žodžiu. Ir aš kažkaip tiesiog, aš tokia buvau pamiršus tuo metu, kai mes bandėm, aš prašė kiekvieną dieną įdau darytis nėštumo testus. Visur buvo, jau maniškis vis laik sako, kiek tu čia darysi, visur pilna, sako jų, ant kiekvieno kampo. Nu, sakau, nu tiesiog, nu bandau. Nu. Ir aš atsimenu, aš studijoje buvau ir iš viso tiesiog, vat studijai buvau užsilikęs vienas testas, galvoju, nu vat paprikolum. Galvoju, tiesiog pabandysiu ir aš taip pamatau dvi juosteles ir taip, oh my god. Ir kas dabar? Yeah. Ir toksai, kaip ir džiaugsmas, kaip ir sumišimas iš karto, nes tu jau nebesitikėjai tuo metu. Ir atsimenu, kad mes su draugu kaip tik įsirenginėjom butą. Ir mūsų butas pardavime buvo kaip du kambariai, bet galima pasiskirti trečią. Ir mes nusprendėm jo neatskirti, nes nu, nesigavo, tai neskiriam.
aš atsimenu, važiavau po darbo pas į studiją ir čia šneka kažką, čia uždėjom sies, čia kažką, aš ten tokie klausau, nieko aš negirdžiu, aš sakau, žinai, kaip planavom neatskirto kambario? Ir jis sako, nu, tai gal reikės? Tai va, tai toksai, tikrai, džiaugsmas buvo be proto didelis, aišku, mes tą kambario dar neatskiriam. Nu, nieko, bet kam atėjo savas laikas. O Jezu, tai man sakė, bent jau 3 metus dar ramiai gali pabūti, nes jis tiek vaikas mėgaus labai. Tai, sakau, tas toksai jausmas, jisai, jis labai geras, jisai, kaip pasakyti, kai aš gyvenime kažko tais pasiekdavau, kažkokią ten, laimėdavau kažkokį konkursą, kažkur išvažiuodavau, ten daina pradėdavo grot radiją, išleisdavau nuo klipą, yra ta tokia euforija ir laimė, bet čia ta laimė yra tokia, jinai tokia žiauri didelė, bet tokia žemiška. Mhm. Tu toksai jautiesi tiesiog, jauti tokia stiprią šilumą tiesiog, jinai yra kitokia. Aišku, tu šokinėjai ten iš džiaugsmo, bet jis yra kitoks tas jausmas. Nemoka pasakyti, bet tikrai kiekviena mama supras šitą dalyką. Tikrai tai. Tai sakau, jis toksai be proto didelis, bet jis be proto šalia tavęs. Taip labai labai arti tavęs ir toksai, kad nu vat, čia ir dabar ir viskas dabar bus ir vyks ir bus kitaip ir nu tiesiog. O būna taip, kad tikrai, nu, pavyzdžiui, aš iš savo patirties, aišku, sakau, bet žinau, kiek draugių yra su vaikais aplinkui. Kai gimsta tas leliukas, turbūt vienas gražiausių dalykų, šiaip sako, vienas gražiausių dalykų yra mėgantį vaiką žiūrėti. Ir kai tu žiūri tą mėgantį leliuką ir jisai toks mielas, toks mielas. Ir truputėlį gal noris jį, gal tada pasiimti, o tada pažadinti. Ir tada galvoju, liamba, mėgumok, važiuokai. Būna tos. Čia visada šitas dalykas yra, kai tu vaikšti valandą, nu mėgok, nu nors biški, nu pamėgok, nors biški užmiega ir taip. Jį negaliu, važiuokai. Ir aš visą laiką draugą sako, taigi palik, tegu mėga. Nu, bet pažiūrėk, kokia mėla. Sako, tai kam tada tu ją mėgdėjai? Nesakau, jau jai reikėjo ir man reikia. Tiesiog, jo, šitas tai yra, iš tikrųjų, tie vaikai, sakau, kažkoks, tai aš sakau, kiekvieną rytą maniškė yra tokia, kad jinai mėga šalia manęs lavytai ir jinai per 7 mėnesius, visių, ne kartą nepapūdo verkianti. Man vis laik pabunda su šypsena ir vis laik atsikelia, atmerkia, keitės ir laukia, kol aš ją pažiūrėsiu ir aš atsimerkiu ir jinai, ir ta šypsena tokia įkrausu. Jau, žadintuvas pasaulyje, sakau, šito žadintuvo klausyčiau, kur nenori išjungti, taip, žinai. Taip. Nu tai gerai, bet Gabija dar mažutė. Mhm. Kaip tu įsivaizduoji, ką tu norėtum, nežinau, kaip tu įsivaizduoji ją užaugusią galbūt? Ne tai, kad aš nesakau, kad žinai, projektuoti reikia, projektuoti vaikų, ne, mes negalime, jie vis tiek auga, nu, atėjo į pasaulį tokie, kokie yra, kažkiek galime juos galbūt pakreipti, žinai. Bet ką norėtųsi, nežinau, kokius, pavyzdžiui, kokias savybės norėtųsi tau išugdyti ją augant, kad ji turėtų, kokias vertybės? Man, žinok, pastaruoju metu, ypač, kadangi aš ir dirbu su vaikais, turiu studiją ir, žodžiu, ką aš pastebiu šiuolaikiniuose vaikuose, tai yra, kad pas juos labai labai trūksta pagarbos kitiem žmonėm. Pradedant nuo to, kad jie visus tujina, kas aš, nu, labai man sunku iš tą priimti, aišku, kartais jau priprantu, bet ir jaučiuosi tą tokia, kaip sakyti, draugė jiems, kas man irgi yra smagu, bet aišku, aš visada ribas nubrėžiu. Bet ir šiaip, jie labai mažai turi pagarbos, ypač saugusiam žmogui, jie kartais net mažai turi pagarbos kolegams, tai va, pavyzdžiui, aš labai džiaugiuosi mano vaikai, vat, kurie ateina pas mane į studiją. Jie tokie, aš dabar grupė subūriu mergaičių ir jos tokias vieną kitą pagodžiu, nors ir erzina vieną kitą jos, bet jos vis tiek, tu užknisi bus, mes vis tiek tave mylim, nes tu mūsų draugė. Tai vat man tas taip fainai, kad iš tikrųjų, nu tie vaikai, jie turi mokėti gerbti kitą žmogų ir ko man labai labai trūksta šiais laikais, aš labai viliuosi, kad mano mergytė bus tokia ir kad jinai gerbs kitą žmogų, nes tai yra labai svarbu. Tai yra svarbu išlaikyti tą tokį dalyką ir ypač, vat, kadangi ir aš pati mokytoja, ir mano mama mokytoja, ir aš pastebiu tą niuansą, kad dabar vaikams tikrai labai daug kas yra leidžiama ir kas man iš tikrųjų nepatinka šitas dalykas. Mm-hmm. Ir aš sakiau, kai aš vesiu savo vaiką į darželį ir mokyklą, aš nebūsiu ta, kur sakys, čia tik dieve, tu mano nieko jam nesakykit. Sakykit, nes aš atėdu į darželį vaiką, aš palieku jį jums 5-6 ar daugiau valandų, ne dėl to, kad jūs žiūrėtumėt, kaip jis ten valgo ir jį pamėgdytumėt, dėl to, kad jūs kartu su manim jį ugdytumėt ir auklėtumėt. Tai man ir reikia, kad būtų tas, aš nesakau rėkti ten ar ten taip toliau, bet jeigu vaiką reikia sudrausmėti,
sudrausminti, jį būtina sudrausminti. Jeigu vaikui reikia pasakyti ne, jam reikia pasakyti ne. Vaikai nesupranta, kod, ta prasme, kaip yra. Ir jiems reikia padėti. Taip, taip, ir aš visą laikį, vat, ir aš mamai, net mama savo, nes mano mama yra kitos kartos, aš jai vis sakau, sakau, aš sakysiu savo vaikui ne, bet aš jam visą laiką paaiškinsiu, kodėl aš jam pasakiau ne. Mhm. Nes turi būti priežastis, kodėl vaikas turi suprasti, kodėl jam negalima kažko tai daryti. Taip, jeigu tu jam visą laiką sakai, ne, negalim, tas vaikas aišku, jis ir darys. Bet jeigu tu jam paaiškinsi, taip, dėl ko tai žinoti, tai kodėl. Taip. O iš tikro daug vaikų šiais laikais tiesiog negauna, ne. Ar tu norėtum, kad Gabija užaugus, aišku, mums dar labai sunku čia nuspręsti, taip, kaip čia kas bus, jinai dar dievi, yra mažas visai neseniai tą pasaulyje atėjęs žmogus. Bet ar tu norėtum, kad tavo dukra užaugusi rinktųsi tą muzikinį kelią? Aš norėčiau, kad jinai rinktųsi kelią, kokį jinai nori eiti. Ir svarbiausia, kad jinai turėtų galimybę tą kelią eiti. Kad nebūtų ten uždaromos durys ir kad nebūtų jie pasakoma, ne, tu negali, tu neįsi, tu nedarysi ir taip toliau. Kad jinai turėtų galimybę bandyti, kad jinai turėtų galimybę nukristi, atsikelti ir eiti toliau. Bet kad jinai turėtų galimybę eiti tuo keliu, kokiu jinai nori eiti. O koks jisai bus, čia jau jos sprendimas, ne mano. Nu, taip, nu, iškepiam. Iškepiam, žinok. Nereikia, kad jie čia perkeptų. Kaip atrodo gražiai. Didžiausias pliusas, vat sakau, tokių visokių dalykų, kai man gaunas, aš labai didžiuojus vien dėl to, kad jie yra daug sveikesni, negu yra natūraliai, jeigu tu darytum. Nes, pavyzdžiui, suvalgysi net kokius 4, tau pilvo visiškai nepūs, nes nėra glitimo. Tai gerai. Bandom, ragaujam. Gerai. Pjaunam, ragaujam. Gerai. Bandyk va šitaip apjauti. Šitaip kaip, tiesiog? Jo, tiesiog va taip va. O ne, bet jis puikiai iškepė. Iškepė. Čia. Ir tada užtepėlę gali užsitepti ir tiesiog kasti. Oh my god. Nu gerai. Ir žiūrėti, kaip, ar ne per sūrų. Kaip skanu. Na, nu, pažiūrėsim, ar gavo. Eik tu savo, aš irgi tokių pasidarysiu namuose. Čia, kai užduok, kažkai įprantu, o po to įpranti, va, taip iš lempos, greitai ko aš ten viską, tin, per 10 minučių, sumetu, va, kažkas į svečius ateina, jau aš dedu ant stalo. Ir visi, eik, žino, pas mane, jeigu ateina į svečius, visi gaus šitų keksų. Žiauriai geras, labai skanu. Tai viskas, mes tada einam valgyti, einame maitinti mūsų kūrybinę grupę. O jums ačiū labai, kad žiūrėjote. Būtinai pabandykite pasigaminti, rekomenduoju 100%, nes tikrai yra, nu, pasakiškai skanu. Tai ačiū tau labai, kad atėjai, kad paplepėjom ir kad taip skaniai pagaminai mums. Ačiū, kad pakvietei ir skanaus. Skanaus, o jūs nepamirškite kitą antradienį 20 valandą ir vėl įsijungti Delfi TV ir Mamų virtuvės. Iki.